Labadiena, su jumis antradienio Liepos 19-osios naujienos per 5 TV. Šiandien šalyje baigėsi stojančiųjų į universitetus ir kolegijas prašymų priėmimas. Šiemet bendrajame priėmime dalyvauja 42 aukštosios mokyklos. Preliminariai į valstybės finansuojamas vietas universitetuose numatoma priimti per 7 tūkstančius, kolegijose per 6 tūkstančius pirmakursių. Be to šiemet aukštosioms mokykloms paskirstytos 579 valstybės tikslinių būdų finansuojamos studijų vietos priėmimui nuo pirmo kurso. Stojantysis pirmojo etapo metu galės gauti kvietimą studijuoti valstybės finansuojamoje vietoje, valstybės nefinansuojamoje vietoje su studijų stipendija arba be studijų stipendijos. Pagrindinio priėmimo pirmojo etapo rezultatai bus skelbiami Liepos 23-ąją. Šiandien premjeras Algirdas Butkevičius dalyvavo perduodant gaisro gesinimo ir gelbėjimo automobilius Moldovos ugnigesiams. Pasak jo, ekstremaliųjų situacijų likvidavimas yra ta veiklos sritis, kuri mus įpareigoja dalytis profesinę patirtimi, kaip kuo veiksmingiau ir greičiau įveikti ištikusias nelaimės. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas yra šiuo metu apsirūpinęs pilna modernia gelbėjimo technika ir moderniais šiuolaikiniais automobiliais. Reikia tą įvertinti, šitie automobiliai jau yra 20 metų amžiaus, bet jų kokybė ir stovis yra geras. Ir žinant, kokia yra situacija Moldovos, reiškia, taip vadinamos priešgaisrinės apsaugos sistemoje, kokia situacija, tai žinot, tie automobiliai tai yra nepaprastai gerai atrodantys. Gavus šios Moldovos tarnybos prašymą dėl techninės paramos suteikimo, buvo nutarta neatlygintinai perduoti 10 gaisrinių automobilių kartu su gelbėjimo įranga. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas prie vidaus reikalų ministerijos kartu su ugnegesių gelbėtojų mokykloje įgyvendina projektą, kurio tikslas stiprinti Moldovos civilinės saugos ir ekstremaliųjų situacijų tarnybos gelbėjimo pajėgumus. Nuo šiol energijos skirstymo operatorius ir Lietuvos dujų tiekimas siūlo klientams atsiskaityti už elektrą ir dujas, nenaudojant popierinių atsiskaitimo knygelių. Vietoje jų klientams siūloma laisvai pasižymėti atsiskaitimui reikalingus duomenis ir juos paprastai pateikti, atsiskaitant internetu arba įmokų surinkimo vietose. Esą taip siekiama dar labiau supaprastinti atsiskaitimą už paslaugas ir kiekvienam leisti pasirinkti patogiausią ir priimtiniausią mokėjimo būdą. Tūkstančiai gyventojų nuo šios Liepos gali likti be sveikatos draudimo. Šiuo metu nustatyta tvarka laiko gyventoje apdrausta, kuomet yra pasirašyta darbo sutartis ir apie tai pranešta sodrai, net jei įmokos nėra mokamos ir kiti duomenys neteikiami. Nuo šiol gyventojų lauks naujovės. Draudimas bus naikinamas tiems darbuotojams, apie kuriuos mažiausiai 3 mėnesius darbdavys neteiks duomenų. Tiesa, prieš panaikindama darbuotojo draustumą, sodra turės bent 2 kartus pareikalauti darbdavio pateikti atitinkamus duomenis. Be to, pats darbuotojas turės būti iš anksto informuotas, kad jo darbdavys vengia teikti duomenis apie jo draudžiamasias pajamas ir valstybinio draudimo įmokas. Galerijoje meno niša veikia garsiosios grafikės Elvyros Katalinos Kriaučiūnaitės tapybos paroda Vizio plūdžiai. Argentinoje gimusi ir augusi menininkė žiūrovams atveria duris į elegantiškai spalvingą parodą. Kaip ir dera, kuomet vizualizuojamas miestas, kuriame temperamentingai kalbama, aistringai šokama, garsiai raudama ir linksmai švenčiama. Paroda Vizio plūdžiai sutampa su Argentinos 200-uoju nepriklausomybės jubiliejumi. Dailininkė naudojasi teisę kurti savo fragmentiškai slenkančios atminties erdvę, kurioje prisiminimų pasaulis su visomis detalėmis, net ir kvapais bei garsais, jai pačiai yra svarbus kaip estetiškumo samprata. Nuo parodą apžiūrėti galima iki Liepos 22 dienos. Lietuvos rinktinė pergalingai baigė pasiruošimo Rio de Žaneiro olimpinėms varžyboms etapą Lietuvoje. Jono Kazlausko auklėtiniai Kaune per pratesimą rezultatu 87-83 nugalėjo Europos čempionę Ispanijos rinktinę. Šiame mače Lietuvos rinktiniai nepadėjo Antanas Kavaliauskas, kuris tęsė gydymasi. Tuo tarpu Ispanijos rinktinė vertėsi be savo žvaigždžių – Pau ir Marko Gazolių bei Ricky Rubio. Jau poryt abi komandos žais atsakomai mačą Malagoje, o iš ten skris į Pietų Ameriką. Rusijos olimpinė rinktinė greičiausiai nebus pašalinta iš šių metų Rio de Žaneiro olimpinių žaidynių.
Nors pirmadienį speciali pasaulinės antidopingo agentūros komisija, vadovaujama Richardo McLareno, paskelbė nenaudingas išvadas Rusijos olimpiniam judėjimui, visgi šiai rekomendacijai įgyvendinti numatytos ilgos biurokratinės procedūros. Mažai tikėtina, kad jas pavyks įgyvendinti likus mėnesiui iki žaidynių. Tokios rekomendacijos paskelbtos, kuomet tyrimo metu buvo nustatyta, kad 2014 m. žiemos olimpinėse žaidynėse Rusijos valdžia skatino ir toleravo dopingo vartojimą tarp savo šalies sportininkų. Šiąnakt Lietuvoje daug kur palis, vietomis tvyros rūkas, oras atvės iki 8-13 laipsnių šilumos. Rytoj dieną vietomis didesnė tikimybė rytiniuose rajonuose trumpai palis, galima perkūnija. Termometrų stulpelis svyruos apie 18-23 laipsnius aukščiau nulio. Tiek naujienų šį antradienį, gero vakaro ir iki rytojus.